Požeminiai garažai. Man patinka garažai, vėsus, slidini prieblandos, požeminiai, stovėjimo aikštelės, į kurias pamylė, kaip į Plutono karalyje, o paskui grįžti į šviesą, bijodama žvilgti į galinio vaiko veidrodėlį, kad nepaliktum ko nors svarbaus ten po žeme. Nors ne visai, mitologija nieko dėta, tiesiog švyti žalias užrašas vakaro prieblandoje, vietų yra, vadinasi ten po žeme, vietų yra. Kažkas labai žmogiška garažų tikrintyje, žmonės atvyksta automobiliais, palieka juos ir eina kažkur, gana nerūpesčių ir džiaugsmų, paskui grįžta, sėdi transporto priemonės ir persikelia visai kitur, į miesto pakraštį, į užmiestį, į kitą miestą, į kitą pasaulį, kaip kam pasiseka. Vieną dieną visi ir kiekvienas lygiai taip pat paliksim savo transporto priemonę, savo kūną ir persakysim ten, kur vietų yra, ten, kur vietų niekad netrūksta, kur net ir benzinu, šviežiu sniegu, lietum, ištryškusią sėklą, ašaro, išdavyste, kur nėra valytuvų, avarinių ženklų, kur niekas neviršija greičio, nes visos net pačios greičiausios magistralės, tai primena krentančio šešėlio dvelksmą, o dar labiau nieko, jeigu šio žodžio esmė galėtų pranaukti save pačią.